Tai aš manau, kad tiems, kurie bent šiek tiek domisi Lietuvos menu, nereikia pristatinėti, kas yra Augustinas Savickas. Šiais metais švenčiame jo 100-asias gimimo metines, taip pat minime 10 metų po šio meniko mirties. Ir Augustinas Savickas tai yra tas menikas, tas tapytojas, o iš tikrųjų gal tiksliau reikėtų sakyti menikas. Ir netgi galima sakyti, kad tai yra tarpdisciplininis menikas šių dienų terminais.